Tai šitas, ne? Taip. Aišku, aišku. Šiandien mes turime dvi progas. Tai yra tarptautinę archyvų dieną ir taip pat mes paminėsime Žemaitijos metus. Patalpa, kurioje mes susirinkome, tai yra buvęs KGB pirmininko kabinetas. Ir aš jau šiek tiek šmaikštaudamas sakiau, kad ko gero jiems labai būtų. Tiesiog norėčiau, kad kuri nors vėlėtų įsileisti ir pamatytų tai, kas čia vyksta. Man būtų malonu pasijungti ir truputį, na, kad tai, kad ko gero ne vienas iš jų sėdėdamas maždaug šitoje vietoje, net klaikiausiam sapne negalėtų susapnuoti, kad tam kabinete, kuriame jisai sėdi, kuriame jisai planuoja ir retina savo visokius planus, kada nors bus pagerbiami Lietuvos partizanai. Dabar jūs girdėsite žemaitiškų dainų autorinių. Tokį kaip ir koncertą, programa, kurią aš vadinu Žemaičius, išvertus iš šiaurės Žemaičių, kad mes tai reikštų Žemaitijoje, Žemaičių krašte arba pažodžiui Žemaičiuose. Ir taip pat mes matome ilgamečio partizanų matavimo, na laiko matavimo vienetis, tikrai ilgamečio, Žemaičio apygardos vadovavo apygardai 5 metus, tai yra tikrai ilgas laiko tarpas atsižvelgiant į tai, kad jis labai sudėtingų laikotarpių vadovavo. Vlado Montvido turėjusio keletą partizaniškų slapyvas, tai buvo Retmonas, jis dėdė ir Žemaitis. Ir tai yra partizanų vadas, kuris labai daug dėmesio skyrė spausdintiniam žodžiui, spausdintiniai, na, leidybai, partizaniškų eilėraščių. Yra jo labai nuostabi nuotrauka, va ten kampe. Toks, sakykime, labai simboliška, kaip jo asmenybė, sėdi per rašomosios mašinėlės, kuri atrinktas ginklas, taip jisai tekstų redagavimams skyrė labai daug dėmesio, ieškojo jaunų literatų galinčių rašyti, pats redagavo periodinę partizanų spaudą, jų metu Žemaičių apygardoje keli periodiniai leidiniai. Štai knygutė, kuri yra laikytina unikaliu reiškiniu, jinai buvo išleista kažkokiu tai slaptu būdu. Kalbama, kad Telšių valstybinėje spaustuvė sugebėjo išleisti 1000 egzempliorių tiražu partizanų eilėraščių rinkinį. Ką mes pamatysim, natomis užrašytos partizanų dainos, partizanų piešiniai, karikatūros, atvirukai. Na ir kiti dokumentai, kuriuos jūs jau ko gero dalį apžiūrėjote, dalį apžiūrėsite vėliau. Manau, susipažinsite ir su saugyklomis, kas dar nesusipažino. O dabar aš pradėsiu programą, kurią sudaro dainos ta tarme, kurią kalbėjo dalis Žemaičių apygardos. Ko gero, čia labiausiai Algos rinktinė, kadangi mano tarme dainuojama yra Mažeikių maždaug apylinkių, o čia yra jau nemažas skirtumas. Ar Mažeikius, ar Plungė, ar Telšiuose jau tos tarmės skiriasi ir gali iki nemažų ginčių. Pirmoji daina taip ir vadinasi Žemaičių, žodžiai mano tėvas. Ir ledom kiek riuotau, jau
įgyti pratėm ir kreptumį meilę. Juk gera, kad čia daugiau būna iškovoma, kad kiek čia padūt, bet nebent mušas. Kažmuodė jūro atsidautis kol, lygų varėne kamenus untošas. Thank you.
iš šio pasaulio iškeliavo poetas, parašęs daugiausiai bendrinė lietuvių kalba, tačiau parašęs kelis labai puikius žemaitiškus eilėraščius, Stasys Jonauskas. Ir jūsų dėmesiui daina atsiradusi iš šio eilėraščio nebuvo matyti. Ne, jis neturėjo reikšmės, jis neturėjo reikšmės. Laisvė pro šalį ir jis neturėjo jokios reikšmės, tik šniokštė vištų laukį ir dienų pelkį buvo pelnas drėgmės, užsimerkusias lėpti kalbį kėmenas apsitraukdamas panašu anos garau, žemaičių gal ir iš tuo atruoj gražo tame pasaulyje lingavanų vieni kas karieji vokas ir nebūla kad ruoštali nežmuotis eim anu Rėvys gaukės nieką dvasę, o tas kam žodienis tik sieji, sekmadienės, rūmius kapėm, dinkėm rūtą į būdis. Neturėdamas sakėjimės, ir vėliau jūs tins nebūdis. Grįžiaus metus peteis, Kelškino į Vilnių teisę, kur tik veisi,
galvą kragenės, veikia mūrą kapkačių miesto vietą, kur svesur aukštas kūlėdės, į kapmoną tokios netrubanės, atrožo savo paulyč plateusiai, ir nušvelka futbolo rungtynės, mašinų jau eina stovelgiausiai. Policijans raudons toks kabatlis, galadikės ir mono įser miega, kad užbliaus mokėt pilietį baudą, koncaka ir užkinuotą grieką, kuo muniką pakį kuokį gauna, bus jums nepaisyti taisyklių eismo. Jaukus tas, untimės ar miestą kriuoti, kada gėk pamėslėjo į teismą. Brač pašmaušt, policijantą duokį, neuntuosi išlėpa pusinkuojas, kad kabinas prieš žmogaus nekalta. O tų mašinų be galo jau sustoja, lygo vienims būtum čia prigauta, vos savo smūkių, kas mūsų žvėrus čia stovėt, vodai tepčišė, žandu pasivyt. Taigi ir nušau, tik iš akių, pilieti, va žmonės jau, kas bėg, nereiks mokėti. Nuėjau, policijams į kaitis, mums ten būnų parodėtis sušoka. Šitai gali vertis tik žemais, sakus gavo špygą nerobliuką. Šitai gali vertis tik žemais, sakus gavo špygą nelidoką. Šitai gali vertis tik žemais, sakus gavo špygą nelidoką. Vienintelis egzempliorius yra lygės Jono Žemaičio Vytauto baudžiamojoje byloje. UNESCO paveldo objektų pripažintas dokumentas. Ko gero galima daug kalbėti apie šią deklaraciją, apie šią mūsų partizanų konstituciją. Bet aš pristatysiu ne kalbą, ne vikipedinę informaciją. Jūsų dėmesį Roko Rodzevičiaus daina Aštuoni karžygiai skirta šio dokumento signataras. Aš tu nekar